Kaip elgtis pajutus dujų kvapą patalpoje? Nosį ir burną užsidengti drėgnu audeklu ir nosinę. Užsukti dujų ir dujų prietaiso čiaupą. Atidaryti langus, duris ir sukėlus skersvėjį, vėdinti patalpas. Nedegti degtukų, nerūkyti. Nejunginėti elektros prietaisų ir jungiklių. Kai dujų kvapas nebejuntamas, nesinaudoti dujiniais prietaisais, vėdinti patalpas ir skambinti į dujinių prietaisų remonto įmonę. Jeigu dujų kvapas ir toliau juntamas, skubiai kviesti dujų avarinę tarnybą. Jeigu dujų kvapas juntamas daugiabutyje, perspėti kaimynus, kad jie nesinaudotų atvira ugnimi ir elektriniais skambučiais. Pasirūpinti, kad žmonės esantys butuose arčiausiai dujų nutekėjimo vietos, skubiai išeitų į lauką. Avarinių tarnybų laukti lauke. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.